gražią tautišką giesmę mes įvažiuojame į Siemens arenoje netrukus prasidėsiančias Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Tai gali keistis priklausomai nuo rungtynių eigos ir pažiūrėsime, ar tie skaičiai kažkaip pasikeis kol kas. Būtautojai sustyguoti gynybą palyginti neseniai, stojo prie Panevėžio komandos vairo Petersonas. Niekas jo nedengia yra. Darius Lavrinovičius. Ir dabar gerą progą turėjo, gavo Žanis Peineris, Vilniaus Lietuvos ryto ekipą. Taip, tada 29 taškų persvarą turėjo panevėžiečiai. Aukštikalnis. Va taiko iš 3 taškų zonos. Taip, prieš tai prametė iš tos pačios pozicijos. Ir pažiūrėsim, kiek laiko tam reikės prisitaikymui. Dabar prarastas kamuolys. Čia, aišku, ataka iš tos serijos, kada tiesiog besiginanti komanda nesuspėjo išsirikiuoti. Ojojoj, kokia klaida ir Kreimeris. Greita ranka, greitas prasidaržymas, gražiai prisidengia korpusui. Ir staigus Jimmy Barrett metimas. Taip, Darius dabar turėjo tiesiog idealią progą, bet jam nepavyko atsakyti, o Trevisas Petersonas turėdamas idealią progą ją išnaudoja. Nebespėjo, panevėžiečiai grįžti į gynybą. Petersonas 13 taškų, Martynas Echodas pelnė 9, Mindaugas Girdžiūnas 8, panevėžio Lietkabelio komandoje. Į trečią ketvirčią pabaigos, kol kas viskas atrodo aišku. Šitas rungtynės Žanis Peineris, gražus dėjimas iš viršaus. Ir va, greitas Lietuvos ryto komandos puolimas, Lietkabeliui net nespėjus išsirikiuoti. Jimmy's Baronas baudžia iš karto. Gali dabar iškristi tikrai, realiai iš Europos taurės. Tai Baronas, niekas toliau jo nedengia. Sakė tą mintį, kurią tu pasakėjai pačioje rungtynių pradžioje, va, jūsų šiandieną kažkaip chemija sutampa su Rūteniu. Apie Mindaugą Girdžiūną turiu omeny. Apie Maskvos CSKA. Arba dar jie Rūtenis jaunas. Gražus, perspektyvus treneris. Gal Lietkabelį galima būtų pareikuoti? Viskas grįžo į senas vėžės. Bet matai, ta pradžia sezono, aš prisimenu tas rungtynes, kada mes komentavom. Mindaugas Girdžiūnas, dar vienas taiklus tolimas metimas. Girdžiūnas, dar vienas metimas iš toli. Lietuvos ryto komanda. Arba Lietuvos ryto, taigi galutinis rungtynių rezultatas 96-67, Ramūnas Būdautas su šypsena sveikina Rimą Kurtinaitį. Na tiesiog, štai šią akimirką šitoje vietoje šiuo metu Vilniaus Lietuvos ryto komanda buvo akivaizdžiai stipresnė. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.